Labas vakaras, malonus Valdovų rūmų muziejaus bičiuliai. Džiugu, kad šiandien susirinkote į Valdovų rūmų muziejaus parodos tarp būties ir atminties senieji Vilniaus pilių vaizdai renginį. Daktarės Oksanos Valionienės paskaita Vilniaus pilių topografija ir raida 13-18 amžiuje. Lietuvos istorijos instituto, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos skyriaus mokslininkė, humanitarinių mokslų daktarė Oksana Valionienė jau daugelį metų gilinasi į tai, kaip keitėsi Vilniaus pilių vaizdai nuo 13 iki 18 amžiaus pabaigos, koks buvo šių pokyčių, kokios buvo priežastys, kas lėmė, kad turime Vilnių tokį dabar, kokį turime. Naujų kampų pažvelgti į Vilniaus pilių topografiją, į pilių raidą, istorija mokslininkiai padeda, manau, pirmoji jos specialybė – architektūra, o konkrečiau miestų rajonų planavimas. Ir iš tiesų labai nuostabu, kad iš architektūros lauko Oksana perėjo būtent į viduramžių miestų raidos tyrimus. Oksana yra kelių monografijų autorė ir bendraautorė. Pernai pasirodė jos kartu su kolegomis parengta knyga Vilniaus sociotopografijos metvenys 14-18 amžiuje, o monografija Viduramžių Vilnius erdvės evoliucija, manau, yra skaitęs kiekvienas, kas domėsi tuo laikotarpio Vilniaus istoriją. Na, užleisdama čia tribūna daktarė Oksanai Valionienei, noriu priminti, kad po paskaitos maloniai kviečiame visus apžiūrėti parodą tarp būties ir atminties senieji Vilniaus pilių vaizdai ir atvykti pas mus į kitus šios parodos renginius. Prašau, Oksana. Labą dieną. Malonu Jūs matyti, mane jau taip gerai pristatė. Tai galiu tik papildyti, kad esu urbanistė. Tai yra, aš domiuosi pačių miestų ir dabar, kai kalbėsime apie pilis, mes būtent kalbėsime apie jas kaip apie miesto dalį. Nes galima šnekėti apie meną, apie architektūrą, apie valdovų istoriją, tačiau dabar fokusuosimės į pilių funkciją, kaip jos keitėsi laikui bėgant ir kodėl tokie pokyčiai vyko. Taigi savo paskaitą aš norėčiau pradėti nuo visiems labai gerai žinomų vaizdų, kad suprastume, kiek mes žinojome iki tyrimų pradžios ir ką mes žinome dabar. Mes turbūt jau daug kartų matėm, kaip atrodo rekonstruoti valdovų rūmai ir kiti išlikę pilių pastatai. O kas vaikščiojo katedros aikštėje, tas matė ir raudonų akmenių pažymėtas nugriautų mūrų žymės. Taip pat galime įsivaizduoti, kaip atrodė nykstanti pilis 18 amžiaus pabaigoje, nes mes turim puikias akvarėlės, kurias 1785 metais nutapė Pranciškus Smuglevičius. Išliko ir keletas pilis vaizduojančių topografinių planų. Vat šioje skaidrėje matomas ankstyviausias iš jų ir turbūt geriausiai žinomas. Tai planas iš Georgo Brauno kartografinio rinkinio, publikuotas 16 amžiaus pabaigoje 1581 metais. Tačiau jį tyrinėję specialistai priėjo išvados, kad planas šitas sudarytas iš keletos senesnių eskizų. Jie datuojami maždaug 16 amžiaus viduriu pagal vaizdų specifiką. Ir be to šitas planas yra netikslus. Kaip matome, pilių forma jame labai sunkiai atpažįstama. Be jo yra dar keli vaizdai, parengti jau 17 amžiaus viduryje, 18 amžiuje, kai valdovų rūmai dar nebuvo nugriauti. Šitie planai tikslesni, kadangi sudaryti atlikus geodezinius matavimus. Tačiau jie aprėpė laikotarpį, kai intensyvios statybos jau buvo praeityje, o kai kurie pastatai netgi buvo nugriauti. Ir todėl visos vien tik tai šiais planais paremtos rekonstrukcijos, kurios buvo darytos 19 amžiuje ir 20 amžiaus pirmoji pusėje, negali objektyviai parodyti pilies formavimuose ir klestėjimo laikotarpio iki 17 amžiaus vidurio.
Tuo tarpu šio laikinės pilies rekonstrukcijos, tame tarpe ir šitie puikūs rūmai, kuriuose mes dabar esame, o taip pat žinios apie pilies raidą jau atsirado dėl didžiulio įvairių sričių specialistų indėlio. Per pastarąjį šimtmetį pilių teritorijoje atlikta daugybė tyrimų. Nuolat dirba istorikai, archeologai, geologai, chemikai, menotyrininkai. Didžiulį indėlį įnešė dendrochronologijos specialistai, nes mes galime labai aiškiai įsivaizduoti, kada buvo statyti vieni ar kiti pastatai, kada jie buvo griauti. O šioje skaidrėje aš parodžiu architektų indėlį. Tai nustatyti pastatų stilį ir apytikris jų laikotarpis. Maždaug, kad įsivaizduotume, kiek didelis indėlis kiekvieno specialisto padarytas į pilių raidą. Ir taigi jau sukaupta daugybė svarbios informacijos ir mes iš jos jau galim bandyti rekonstruoti ne tik tai pilių topografiją, tai yra forma ir pastatų išsidėstymą, bet ir jos raidą, pradedant pačiu ankstyviausiu laikotarpiu. Ir dabar turiu pasakyti, kad šitai temai skirta daugybė literatūros nuo mokslo populiarinimo straipsnelių iki rimtų monografijų. Tema nagrinėta įvairiais rakursais ir žinoma, aš į vieną paskaitą visko sutalpinti negaliu. Taigi dar kartą sakau, kad mes dabar šnekėsime apie pilių raidą miesto raidos kontekste ir akcentuosime, kaip jį funkcionavo ir kodėl kokie pokyčiai vyko. Dabar pradėsime žiūrėti į skirtingų laikotarpių rekonstrukcijas. Visą laiką bus tokio tipo vaizdai. Skaidrėje mes matome ankstyviausią etapą ir kairėje bus planas, kur archeologų rasti mūrai rodomi baltą spalvą ant reljefo, o tada dešinėje, gerai matosi, dešinėje bus erdvinė rekonstrukcija, vizija, kuri kartais skirsis nuo plano kairėje dėl to, kad mes ne apie visas pilies dalys taip pat gerai žinome ir galimi tam tikri variantai rekonstrukcijų ten, kur tyrimai nebuvo vykdyti arba mūrai sunaikinti. Taigi pradėsim. Nustatyta, kad ankstyviausi žemutinės pilies mūrai, štai šitie, jos specialistai kartais vadina mažųjų aptvarų, jie yra datuojami 13 amžiaus paskutiniais dešimtmečiais. Pamūrais nerasta jokių medinių konstrukcijų, todėl jų nepavyko datuoti tiksliojų dendrochronologijos metodų. Bet ankstyviausios medinės konstrukcijos, fragmentai, pastatėliai, šlaitų tvirtinimai šalia šitų mūrų, jie datuojami paskutiniais kažkur 13 amžiaus paskutiniai 3 dešimtmečiai. O štai šiaurinėje pilies kalno papėdėje, čia, prie Neries. Įvairiuose vietuose buvo rastas storas statybinių atlikų sluoksnis. Jis yra iki 1 metro storio, daugiausia tai yra medžio skiedros. Jis susiformavo tarp 1287 ir 97 metų. Taigi maždaug galima įsivaizduoti, kad tuo metu pilis buvo statyta. Ir šitas aptvaras, kurį rado, jis pastatytas ant molingo kauburio pietvakarinėje pilies kalno papėdėje pirmame Vilniaus vingyje. O šiaurinėje papėdėje rastos gyvenvietės liekanos. Ten ankstyviausias pastatėlis datuojamas 1259 metais ir prie pilies mūrų taip pat rastas pastatėlis datuojamas 13 amžiaus pabaiga. Jis eksponuojamas šitose rūmose, jame rasti puikūs radiniai. Tačiau gyvenvietės dydis šitoje vietoje pripilės kol kas lieka neaiškus. Ir kadangi mums svarbu, kaip pilis veikia, vienas iš svarbesnių dalykų yra, kaip ji ginama ir kaip ji susijusi su aplinkinė teritorija, tai yra vartai keliai. Ir vat noriu atkreipti dėmesį į pilies vartų kryptį šitame laikotarpyje. Vartus rado archeologai. Bent jau teigiama, kad tai yra ankstyviai vartai. Ir man kaip miesto tyrėjui atrodo labai reikšminga, kad šitie vartai nukreipti ne į pilies gatvę, kaip galėtume manyti, jie yra į pietryčius nuo pilies vartų, jie nukreipti į pietvakarius, tai yra į Vilnius ir Vingrio santaką. Ir dabar, kadangi mes neturim kartografinių planų, viską bandom rekonstruoti iš fragmentų, aš turėčiau kažkiek paaiškinti logiką.
tokio vartų išsidėstymą. Šitoje skaidrėje mes matome architektų datotus mūrus, jų išsidėstymą katedros aikštėje į pietvakarius nuo valdovų rūmų. Mūsų vartai, apie kuriuos mes šnekėjome, štai yra du fragmentai, vienas ir kitas. Ir jie pasirodo, jie ne vienintelis objektas nukreiptas į pietvakarius. Katedros aikštė rasti gynybinių sienų fragmentai ir bokštas, štai šitoj pietiniai daly. Jos datavo architektai, tirta tik tai viršutinė mūrų dalis, bet architektai datavo jas ankstyviausių pilies raidos laikotarpio. Tikslios datos mes nežinom. Ir viena iš šitų sienų, štai šita. Jinai ne tik turi tą pačią kryptį su viena iš vartų sienų, ji yra ant vienos linijos, tarsi tai būtų vienos tiesios sienos du fragmentai. Ir jeigu manyti, kad tos sienos būtų vienalaikės, tada siena pietinė katedros aikštėje pusė atliktų labai stiprią fortifikacinį vaidmenį. Jį gintų ir vartus mažajame aptvare, ir persikėlimą per upę. O štai keliai, kurie nukreipti į pilies gatvę, ir bokštai, kurie pastatyti nukreipti į pilies gatvę, datuojami vėlesnių laikotarpių. Po bokštų, štai šitas bokštas, apie kurį aš šneku, Rostverkai datuoti 1326 metais, tai jau Gedimino laikotarpis. Taigi mes matome, kad viena kryptis tarsi keičia kitą ir galime įtarti, kad Gedimino laikais buvo padaryta pilies rekonstrukcija, pakeista vartų kryptis, nes atsirado didesnis poreikis judėti į senamiestį. Taip. Tačiau nemanau, kad tuo metu išnyko pietvakarių kryptis. Toks kelias minimas 14 amžiaus pabaigos šaltinėse, o būtent Jogailos privilegija, tai 1387 metai Vilniaus vyskupui, kai buvo apibrėžiamas Vilniaus vyskupui atiduodamas valdos. Jam atiduoda kažkokia miesto dalis, kurią iš vienos pusės ribojo takas einantis iš pilies tiesiog į kalną, pro pranciškonų namus trakų kryptimi. Taigi šitas kalnas yra išlykęs, jis yra tarp prezidentūros ir Švento Ignoto gatvės, tai yra status šlaitas. O pranciškonų namai tai yra pranciškonų vienalynas prie trakų vartų. Ir dar vienas dalykas, kadangi tokia kelio kryptis yra žinoma tik iš netiesioginių faktų, dar svarbu atkreipti dėmesį, kad šitoje vietoje yra net trys bokštai. Tokios bokštų sankaupos, jos statomas vat, vienas, kitas fragmentai rasti ir dar trečias. Tokios bokštų sankaupos statomas neatsitiktinėse vietose, jos paprastai gina labai svarbius vartus, kaip parodyta paveikslėlė iš dešinės, tai yra pavyzdys iš vakarų Europos. Ir reikia pasakyti, kad hipotezė apie šitos bokštus, kaip apie vartų vietą, jinai yra nenauja. Ją išsakė dar 20 amžiaus pirmoji pusėje mokslininkai po to, kai Vokietijos archyvose buvo surastas garsusis Fürstenhofo planas 18 amžiaus ir mokslininkai tyrinėję Vilnių pirmą kartą pamatė du bokštus. Jie buvo išlikę dar 18 amžiuje, tai buvo šiaurinis ir vakarinis bokštai. Tačiau intriga vėlesnė atsirado, kai buvo ištirti šitų dviejų bokštų mūrai. Pasirodė, kad jie yra ne vienalaikiai. Šiaurinis datuojamas 14 amžių, o vakarinis 16 amžiumi. Taigi pradėta ginčytis dėl šitų vartų, dėl hipotezės. Tačiau turiu pasakyti, kad bokštai iš tikrųjų yra trys, o ne du. Ir pagal paskutinę hipotezę vartai galėtų būti tarp šiaurinio ir rytinio bokšto. Tuo tarpu vakarinis pastatytas kaip papildoma apsauga kartu su miesto siena. Nu, dabar norėčiau paaiškinti, kokia buvo pietvakarių
tokio pasirinkimo, kelio pasirinkimo į pietvakarius logiką. Mes turėtume pamatyti visą miestą ir vat yra pilys ir tiek, kiek buvo 13 amžiuje antroji pusė to Vilniaus miesto. Principė tai yra dar užuomazga, visos gyvenvietės išsidėsto prie piliakalnių, o tuo tarpu senamišio teritorijos dar yra neįsisavintos, išskyrus vieną kapinyną, kuris rastas Bokšto gatvėje, tačiau kapinynas tai yra ne miestas ir iki šiol nežinoma, ar šalia 13 amžiaus antroji pusė galėjo būti gyvenvietė. Galėjo būti, galėjo nebūti, bet tyrimų kol kas nevykdyta ir galim matyti, kad senamišio teritorija principė yra tuščia. Ir tada pietvakarių kryptis pasirinkta ne dėl senamišio. Ji pasirinkta dėl regioninių kelių, kurie labai stiprus kelių mazgas buvo Vilnios ir Vingrio santakoje. Galima buvo keliauti principi visomis kryptimis, tiek į etninę Lietuvą, tiek į Rusią, tiek į Livoniją. Ir dar svarbu tai, kad norint keliauti į šiaurę, mes turėtume persikelti per Nerį. O į vakarus nuo pilies, visai šalia pilies, vat, rodo rodiklį. Ilgą laiką buvo sekluma. Tokios seklumos jos atsiranda upių santakose. Jeigu viena upė įtika į kitą, jinai jos srovė neša gruntą ir nukloja. Pasroviui nukloja netoli santakos. Ir reiškia, šita brasta ji buvo įvairiais laikotarpiais žinoma, 17 amžiuje žymėta, 19 amžiuje vėlgi žymėta šiek tiek kitoje vietoje, bet tai yra upė, tos sąnašos keliauja. Nu, tai yra nuotraukoje 20 amžiaus pradžioje. Bet to brasta yra paminėta pilies, ji priklauso pilies jurisdikai, ji paminėta pilies inventoriuje 17 amžiaus, kaip teikusi pajamas pilį. Taigi jos buvimas įrodytas yra ir pilies išsidėstymas, pilies vakarinių vartų kryptis, jinai principiai ir buvo orientuota ne į senamestį, o į svarbius regioninius kelius. Ir dabar, kai mes šitą išsiaiškiname, turiu pasakyti, kad šita ankstyvojo laikotarpio rekonstrukcija, ji mums kelia labai didelę problemą. Kadangi pilis, kad jeigu ji funkcionuoja gerai, ji turėtų būti gerai apsaugota. O pas mus, jeigu tikėti, kad mūsų mažasis aptvaras tai yra viskas, kas tuo metu buvo, apsaugota yra tik tai šiaurinė šito aptvaro dalys nuo aukštutinės pilies, o štai pietvakarinėje dalyje paliekamas didžiulis placdarmas priešui. Ir tai verčia susimastyti, ar mes suradome visus gynybinius to laikotarpio įtvirtinimus. Mes šitą atsakyti negalim ir aš tikiuosi, kad ateities tyrimai katedros aikštėje mums galėtų padėti išspręsti šitą problemą. O kol kas galiu pasakyti, kad vėlgi dendrochronologinių tyrimų dėka, mes žinome, kad 14 amžiaus 30-metį įvyko didelės pilies rekonstrukcijos. Ištyrus medieną, rostverkus, šlaitų tvirtinimą, išsiaiškinta, kad pilies buvo stiprinta papildomų sienų ruožų ir įrengti keliai kreivosios pilies kryptim ir senamiesčio kryptim ir pastatyti nauji vartai. Taigi įvyko didelė rekonstrukcija, kuri priskiriama Gediminui. Jeigu vėlgi pažvelgsime į miestą, tai galėsime dabar pamatyti, kad pilies gatvės atsiradimas šiame laikotarpyje jau atrodo logiškas, nes tokiu būdu pilis yra jungiama su ankstyviausių miesto rajonų, kuris tuo metu jau žinomas, jis egzistuoja, tai yra Civitas Rutenika arba Rusėnų miestas. Ir tuo pačiu metu yra rekonstruojama ne tik pilis, ne tik jos fortifikacijos. Iš garsiųjų Gedimino laiškų mes žinome, kad jau statomos katalikų bažnyčios, pirmos katalikų bažnyčios.
Viena iš jų, Pranciškonų bažnyčia, yra lokalizuojama katedros rūsiuose, tapatinama su kvadratiniu mažuoju pastatu. Ir pastaraisiais metais jinai taip pat priskiriama Gediminui dėl būtinės keramikos tyrimų, keramikos chronologijos, surastos šalia šito pastato. Tačiau aš turiu čia pat paminėti, kad šitas pastatas nėra tiksliai datuotas. Jis yra datuotas tik tai pagal mūro stilių. Ir literatūroje galima sutikti kelias versijas. Nuo Mindaugo laikų, tai yra 13 amžiaus vidurys, iki jo gailos, kada buvo pastatyta šita bažnyčia. Aš, aišku, negaliu šito ginčio išspręsti, bet noriu atkreipti dėmesį į kai kurias aplinkybės. Nu, visų pirma, šita mūrinė bažnyčia, panašu, kad ji nebuvo pirmoji, kadangi ją pastačius buvo po jos pamatais atsidūrė keli ankstesni krikščioniški palaidojimai. Ir antras dalykas, statant šitą bažnyčią, archeologai išsiaiškino, teko nuardyti medinius pastatus. O tai yra bažnyčios sienos ir yra medinis pastatėlis po jos pamatais. Taigi, ji nebuvo statoma tušioj vietoj, ji pastatyta jau ko gero mieste ir tankiai apgyventam rajone. Todėl aš bažnyčią šitą taip pat tą patį nusugėdaminu, nebent ateities tyrimai parodys kitaip. Mindaugo versiją aš labai stipriai abijoju, nes tuo metu dendrochronologijos tyrimai mums nerodo jokių konstrukcijų aplink pylį. Žodžiu, mes negalime įrodyti Mindaugo laikotarpio. Gediminas taip, kadangi jau buvo paminėta laiškuose. Tuo metu Gedimino laikais pilis turėjo tokią struktūrą. Buvo trys įtvirtinti rajonai. Apačioje mūrinė žemutinė pilis valdovo rezidencija, prie jos aukštutinė pilis, mes dabar nežinome, ar jie buvo medinė ar mūrinė. Daugiausia faktų kalba už tai, kad medinė. Ir trečioji pilis buvo ant dabartinėme kalnų parke. Jos sudarė vieningą gynybinį kompleksą, galėjo ginti savarankiškai ir vieną kitą, kadangi aukštumas buvo išsidėšiusios šalia. Bet buvo ir neįtvirtinta gyvenvietė. Šiaurinėje papėdėje Pelės kalną rasta neįtvirtinta gyvenvietė. Kodėl neįtvirtinta? Todėl, kad archeologai, kai tyrinėja Neries pakrantę, štai šitoje vietoje, ir mato, kad gruntas yra būtent upės, tame upės grunte jie randa radinių. Tarp jų yra amatininkų tygliai, tai reiškia, kad žmonės galėjo prieiti prie vandens, galėjo pasisemti vandens ir ko gero aptvaro didžiojo tuo metu dar nebuvo. Tačiau 14 amžiaus pabaigoje pilis jau atrodo kitaip. Tuo metu labai sustiprėjo kryžiuočių keliamas pavojus. Kryžiuočių reidai priartėjo prie Vilniaus apylinkių, o 14 amžiaus pabaigoje ir 15 amžiaus pradžioje įvyko keli miesto ir pilių šturmai. Ir todėl manoma, nors vėlgi tikslaus datavimo nėra, todėl manoma, kad tuo metu buvo pastatytas ir didysis pilies aptvaras, ir tuo pačiu galėjo būti iškasta vaga, dešinioji vaga Vilnius tarp pilies ir Kreivojo kalnų. Miestas 14 amžiaus antroji pusė jau labai stipriai išaugo ir jo raidą lėmė, vienodai stipriai lėmė dvi pilis. Žemutinė ir Kreivoji. Taip, kaip jos buvo išsidėšiusios sudėtingame reljefe, lėmė viso miesto kelių tinklą, kelių kryptį ir lėmė tai, kur atsirado pirmieji rajonai ir kaip miestas vystėsi toliau, nes šitos pilės diktavo žemės vertę. Taip. Ir 14 amžiaus pabaigoje pilyje jau buvo dvi katalikų bažnyčios, tai Krikštui skirta pirmoji katedra, kurią aš jau rodžiau, ir Šventos Anos bažnytėlė, kuri taip pat priklausė pranciškonams. Apie ją mes pirmą kartą sužinome iš 1390 metų kronikos
Ji paminėta kryžiuočių šturmo kontekste. Ten iš katedros į tą bažnyčią ėjo religinė procesija, vyko apšaudimas ir buvo vienas procesijos dalyvis nužudytas apšaudimo metu. Pilyje taip pat statyti, kaip ir ankstesnių laikotarpių, taip pat statyti mediniai pastatai miestiečių. Tačiau 14 amžiuje pabaigoje iš esmės pasikeitė medinio užstatymo charakteris. Dabar aš parodysiu kelis pavyzdžius iš archeologinių tyrimų. Pastatai paryškinti geltonai, matosi, taip. Pradėta labai stipriai taupyti vietą. Keliuose vietose daryti tyrimą ir visur mes matom tą patį. Pastatai statyti sieną prie sienos, jeigu jie yra šalia kelio, tai jų fasadai net užgula ant kelio. O yra netgi tokie dalykai apačioje, kaip medinis pastatas, jo dendro data yra 1384 metai, jis statomas prie pat pilies mūro. Šiaip praktiškai tai nėra labai gerai, nes toks pastatas trukdo šturmo metu. Jį galima padegti, jį galima panaudoti pačiam šturmui, taigi nu, neturėtų tai būti. Ir šito aš darau išvadą, kad vietos pilyje jau labai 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 trūko. Vat tarpai tarp pastatų yra nedaugiau negu metras, nuo keliasdešimt centimetrų iki metro. Aišku, kiemeliai kai kur ir gėlyko, bet ne prie pagrindinių gatvių. Dabar kalbėsime apie 15 amžių. 15 amžiuje kryžiuočių karo pavojus sumažėjo ir nebebuvo poreikio stiprinti pilį. Todėl netgi yra tokia tendencija, kad kai kurios sienos buvo nugriautos ir jų vietoje atsirado mediniai pastatai. Jie dar labiau priartėjo prie pilies. Aišku, pilis remontuota, mediniai pastatai statyti nauji, keisti grindiniai, tai buvo. Bet netgi Aleksandro valdymo laikotarpiu, tai 16 amžiaus pradžia, tebestovėjo beveik visi mūriniai statiniai, pastatyti dar 14 amžiuje. Tuo metu pilyje buvo keli plotai, kurie priklausė skirtingom jurisdikom. Ir dalis pilies priklausė vyskupui ir Vilniaus kapitulai. Taigi čia jau buvo dvi bažnyčios, kaip sakiau, ir jos buvo perstatytos 15 amžiuje po gaisro. Pastatyta didinga Vytauto laikotarpio katedra, kuri išliko iki šiol, nepaisant to, kad jos mūrai paslipti už klasicistinių fasadų, ir taip pat perstatyta Šventos Onos bažnyčia. Mūrinis pastatas, kurį atkasė archeologai ir kuris eksponuojamas pilies kiemuose, jis yra ne pirmoji bažnyčia. Po ją taip pat surasta palaidojimų ir surastas kryžiuočių šturmo metu, matyt, svedinys pataikęs į tą vietą. Aukštutinė pilis, ta, kurią mes žinome, taip pat priskiriama Vytautui, bet čia yra daug problemų dėl datavimo, ko gero reikia aukštutinės pilies tyrimo. Ten sudėtingas reikalas tos pilies informacija. Nu kągi, koks yra miestas 15 amžiuje? Buvo sudeginta kreivoji pilis, vat štai čia, padidintųjų vietoj, ir tada žemutinė pilis. Jį liko vienintelis miesto brandalys, aplink kurį koncentravosi jau tada kiti miesto rajonai ir kuris lėmė miesto raidą. Ir todėl Vilnius, kadangi jis nebuvo suvaržytas, pats nebuvo suvaržytas gynybiniais mūrais, jis toliau plėtėsi ir jau augo teritorijose, kurios buvo, turėjo tiesioginį ryšį su pilim. Tai yra Lukiškių priemiestis auga, Sereikiškis, Antakalnio pradžia ir netgi gyvenvietės dešiniajame Neries krante. Nu kągi, 16 amžius. 16 amžius tai buvo didžiausių pilies rekonstrukcijų laikotarpis. Pirmiausia, ją bandyta tvirtinti, kadangi 15 amžiaus antroji pusė pabaigoje
labai pablogėjo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės santykiai su Maskva. Padaugėjo polimų, tame tarpe Tatoriai polė LDK žemės ir miestiečiai paprašė karaliaus, kad leistų jiem įtvirtinti, pastatyti miesto gynybinę sieną. Karalius leido ir tuo pačiu buvo tvirtinamos ir žemutinės pilies prieigos. Atsirado papildomas gynybinių sienų ruožas, štai čia. Ir jo galuose pastatyti bokštai, kuri gynė du vartus. Vieni vartai ėjo į Lukiškės, kiti vartai, aš apie juos jau šnekėjau, jie yra tik tai hipotetiniai, bet tokia bokštų sankaupa sako, kad ko gero jie ten buvo. Be to, buvo nugriauta sena rezidencija. Ir šitos rezidencijos vietoje pastatytas naujas valdovų rūmų korpusas. Dendrochronologijos metodu jo poliai, jeigu neklystu, taip, jo poliai datuojami 1512-14 metais. Ir šalia buvo įveistas sodas, tai jau nebe miestas su mediniais pastatais, o sodas, kuriame įrengti tvenkiniai ir jų krantai sutvirtinti medieną datuota 90 metais. Ir pylimuose yra gausių statybinių griuvenų, jos matyt atsirado nugriovus seną rezidenciją. Tuo pačiu metu iškelinėjami miestiečių mediniai pastatai iš pilies. Vietoj jų atsiranda didikų valdomi sklypai. Tai reiškia, kad pilis jau netenka ankstyvojo miesto funkcijos, o gynybinė jos funkcija pradedant nustelbti reprezentaciją. Ji tampa tikrąją renesansinę valdovo rezidenciją. Ir galiu dar paminėti, kad šiuo laikotarpiu statybų bumas vyksta visame mieste. Atsiranda pirmi mūriniai pastatai, kyla gynybinė miesto siena, nauji vienalynai, prieglaudos pradedamos statyti. Vat viena prieglauda, ankstyviausia prieglauda iškyla kaip tik prie pilies sienų, tai yra Šventos Marijos Magdalietės prieglauda, 14-18 metai jos statybos laikas. Ir karališkasis malūnas taip pat pradėtas statyti 15 metais. Šio malūno istorija tokia, kad 15 amžiuje iki tol jis buvo ne prie Žemutinės pilies, o prie Bernardinų vienuolyno. Matyt, netoli dabartinės Malūnų gatvės, tilto į Malūnų gatvę. Ir gavosi taip, kad Bernardinai pradėjo skūstis karaliui, jog tas malūnas, jo veikla gadina jų bažnyčią, dėl vibracijos sugriuvo, ką tik naujai pastatyta jų bažnyčia, jie prašė malūną perkelti. Taigi jis ten buvo uždarytas, o naujam vieta parinkta prie pietinėse pilies prieigusi. Nu, štai taip atrodo miestas pastačius gynybinė siena ir dabar tai jau nebe atskirų gyvenviečių konglomeratas, jis turi vieną įtvirtintą brandolį, sujungtas su pilimi ir jį supa priemiščiai. Tokį miestą mes jau pažįstame iš vėlesnių kartografinių šaltinių. Kitą etapą rekonstrukcijų inicijavo Lietuvos didysis kunigaikštis Žygimantas Augustas, kuris pilyje rezidavo 44-48 metais. Apie šitas rekonstrukcijas jau žinoma žymiai daugiau, nes išliko sąskaitos, išliko kiti dokumentai ir buvo nustatyta, tyrinėjant šitos dokumentus, kad tuo metu statybos vyko daugiausia vakarinėje dalyje, buvo statomi nauji korpusai, buvo štai šitose vietose buvo greunami seni gynybiniai mūrai tam, kad atsirastų vieta naujiems pastatams. Nukastas pilies kalno šlaitas, toj vietoj pastatyta atraminė siena. Ir prie šitos sienos įrengta galerija, kuri jungia vakarinius korpusus su senesne valdovo rezidencija. Didikų rūmai kyla, Mikalojus Radvilos Rūdojo rūmai, tais pačiais metais buvo statomi. Arsenalas, kurį mes galime matyti dabar, irgi pradėta statyti 47 metais. Irgi tai yra Žygimanto Augusto iniciatyva. Ir taip pat reikia žinoti, kad pilies valdos, pilies jurisdika aprėmė ne tik tai pačią pilį, tai taip pat
teritorijos Lūkiškėse, aš jas pareiškinau, Sireikiškės ir netgi dešinėjame Neries krante, kur buvo malkininkystės jurisdika teikė medieną pylį. Taigi statybos vyksta ir ne tik pačioje pilyje, bet ir aplink pylį. Statomi pilės tarnautojų pastatai, pirtis, arklydės net kelios atsiranda, dirbtuvės. Prie Švento Jurgio bažnyčios maždaug jos pašlaitėje pradedama statyti patrankų liejyklą garsioje. Šita liejykla yra lokalizuojama pavienių archeologinių radinių dėka, maždaug toje vietoje, kur yra rytinis vienuolyno šlaitas. Taip, tačiau šitas statybas nutraukė 48 metais Žygimanto Senojo mirtis. Žygimantas Augustas tapo karaliumi ir išvyko iš Vilniaus. Jis rezidavo Krokuvoje iki pat Barboros Radvilaitės mirties 51 metais. Tačiau grįžo į Vilnių ją palaidoti ir vėl atnaujino statybas. Šiuo metu pradėti statyti, reikia pasitikslinti datą, atrodo 52-53 metai dendrochronologija, atnaujintos šiaurinio ir vakarinio korpusų statybos. O uždarajame vidinėme kieme įrengta laiptinė ir galerijos. 65-66 metais nugriautas senas pietinių pilies vartų bokštas ir nauji vartai jau įrengti ne toje vietoje, o rytinėje seno bokšto pusėje, taip kad atsirastų taisyklingas įvažiavimas, geometriškai taisyklingas iš naujų vartų į valdovų rūmus. Pastatytas tais pačiais metais ir naujas tiltas, jį rado archeologai. Barboros Radvilaitės mirties metais Žygimantas Augustas nugriovė seną Šventos Onos bažnyčią, kuri karaliui buvo atiduota pranciškonų anksčiau, dabar tai buvo jo nuosavybė, ją nugriovė ir jos vietoje pradėjo statyti didingą mauzolėjų, bažnyčią mauzolėjų, kurioje turėjo būti palaidoti ir jis, ir jo žmona. Ir šitos bažnyčios statybos užtruko iki pat jo mirties 72 metų. Mirus Žygimantui Augustui, kiti valdovai Vilniuje jau taip dažnai neberezidavo ir todėl pilies reikšmė smuko. Ir yra duomenų, kad 16 amžiaus pabaigoje jau piliai labai reikėjo remonto. Aprašome keli konfliktai su miestiečiais įvykę pilyje ir rašoma netgi, kad miestiečiai galėjo laisvai patekti pro skeles gynybinėme mūrė į pilį. Remonto jau labai reikėjo, tačiau remontų ir naujų rekonstrukcijų imtasi tik tai po 1610 metų didžiulio miesto gaisro. Tada jau pradėjo, buvo apgadinta ir katedra, ir viršutinės valdovų rūmų menės, ir teko griauti senus pastatus, rekonstruoti kai kurios naujus, nes gaisro nuniokota pilis jau buvo nebepatogiai gyventi. Tačiau daugiausia dirbta prie Švento Kazimiero koplyčios, tai yra 1624-31 metai. Ir buvo statoma jos jungtis su karaliaus apartamentais. Tokiu būdu buvo parodomas karaliaus pamaldumas katalikiškasis. Ir statant koplyčią šitą teko nugriauti šalia jos buvusius gynybinius mūrus ir vartus. Tai buvo paskutinė rekonstrukcija prieš Maskvos okupaciją, kuri įvyko 1655 metais ir pridarė piliai tiek daug žalos. Po šitos rekonstrukcijos jau galima sakyti, kad pilis įgyjo tokį vaizdą, kokį mes matome 18 amžiaus pirmosios pusės kartografinėse planuose. Ir štai tokie buvo okupacijos padariniai. Daugiausia žalos pilis patyrė paskutiniais 60-61 metais,
Kai išvadavus miestą, pilis buvo apgulta, nes joje maskvienų kariuomenė įsitvirtino ir nepasišalino iki 61 metų. Teko šturmuoti, teko apšaudyti artileriją, pylį labai ilgai, pastatai nukentėjo nuo svidinių, nuo gaisrų, o šiauriniai kiemai buvo paversti kapinėm, kur laidoti kareiviai, mirė nuo ligų ir sužaloti mūšiuose. Dabar archeologai daugelį vietų rado štai tokius palaidomus tiesiog ant grindinio. Ir po karo, aišku, lietuviai pylį atsijėmė, bet dėl prastos būklės jinai nebetiko valdovui reziduoti. Ir tuo pačiu metu jau pradėjo mažėti politinė Vilniaus reikšmė. Taip, 1673 metais buvo nuspręsta, kad kas trečias abiejų tautų Respublikos Seimas rinksis Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Tačiau Seimo vieta parinkta nebe Vilniuje, o Gardine. Ten surimantuota pilis, o 1726 metais nuspręsta pastatyti ir naują valdovo rezidenciją, kuri buvo pritaikyta Seimo posėdžiams. Tuo tarpu Vilniaus rezidencijos reikšmė smuko. Ir 18 amžiaus pirmoji pusė pasirodė jau žinių apie jos ištuštėjimą ir beviltišką būklę. Tada valdovo rūmose ėmė kurtis miestiečiai. Mes žinome, kad keletas nuomininkų jau atsiranda pačioje 17 amžiaus pabaigoje. Gali būti, kad jų yra ir 18 amžiaus pirmoji pusė, tačiau apie tai nėra domenų. O štai 1766 metais jau Seimo sprendimu valdovų rūmų priežiūra buvo atiduota Vilniaus vaivadai. Jam buvo pavesta valdovo rezidencija panaudoti visuomenės reikmėm ir tokiu būdu oficialiai buvo įteisinta būstų nuoma. Ir išlikę mokesčių sąrašai, imami iš miestiečių, jie liūdėjo, kad žemutinėje pilyje įrengti būstai buvo gana skurdus ir nedavė didelių pajamų. Skaidrėje, štai šitoj skaidrėje, aš rodau vidutinio padomės mokesčio žemėlapį iš 75 metų. Padomės mokestis, jis buvo įmamas iš miestiečių priklausomai nuo jų valdomo turto ir todėl jis atspindi pakankamai gerai, kokį nekilnojamą turtą valdė. Ir mes galime matyti, mėlynai, tai yra rodomas mažiausias mokestis 4 auksinai, raudonai mokestis siekia 50 auksinų. Taigi pilis buvo įkainuota labai labai nekaip šito laikotarpio. Nu kągi, vis dėlto statybos ir įvairūs remontai pilise tebevyko, bet jie jau nebebuvo susiję su valdovo rezidencija. Remontuoti pastatai, kuriuose vyko viešasis gyvenimas. Pilyje buvo vyriausio tribunolo, vaivadijos žemės ir pilies teismų pastatai, katedra ir arsenalai. A po okupacijos, kuri laiką netgi veikė pinigų kalyklą. O štai rezidencijos gyventojai miestiečiai, jie taip pat kaip galėjo tvarkė savo būstus, tačiau paprastai tai buvo nedideli būtai, jie turėjo po kelis gyvenamus kambarius, virtuvės, kamaras, kitas ūkinės patalpas, kai kurias atvejais buvo rūsiai. Buvo įrinktos arklydės rezidencijoje, ūkiniai statiniai mediniai, veikė kelios kepyklos ir netgi buvo smuklė ir užvažiuojamieji namai. Ir netgi rašoma, kad tikriausiai dėl prastų stogų dauguma tokių būstų buvo pirmame ir kartais antrame rūmo aukštuose. O štai kapitulas valdoma teritorija buvo prižiūrima žymiai geriau. Ir 18 amžiai didžiausiai pokyčiai palietė katedrą ir artimiausiai jos aplinką. Poreikis rekonstruoti tapo akivaizdus, kai 69 metais per audrą nugriuvo bokštas pietvakarinėme katedros kampe. Jis pridarė nemažai žalos, nes griūdamas pralaužė koplyčias skliautus ir užmušė ten buvusius žmonės. Tačiau nepaisant avarinės būklės, pasirašymas rekonstrukcijai gerokai užtruko, nes Vilniaus vyskupas nesutarė su kapitulo dėl lėšų, kaip visada. Kai kurie parašamieji darbai, kaip aplinkos valymas,
pavyzdžiui, lūšnų valymas aplink katedrą, naikinimas supančius pastatus, bandė išnaikinti, kad paruošti katedrą remontui, jis buvo pradėtas jau 1770 metais, tačiau rekonstrukcijos projektas patvirtintas tik tai 81-ais, nes buvo sprendžiama ar tik remontuoti katedrą, ar rekonstruoti ją iš pagrindų. Ir buvo nuspręsta vis dėlto katedrą keisti. Darbai pradėti 82 metais ir teko, kadangi pastatas buvo padidintas į vakarinę pusę, teko vėl prireikė griauti aplinkinius statinius, kurie trukdė pratesti šitą katedrą. Tame tarpe buvo vikariato namai nugriauti ir katedros parapijos mokykla. Ir vėlgi dėl daugelio priežasčių, tarp kurių buvo ir Vilniaus vyskupo, kuris finansavo šitą katedrą, Ignoto Jokubo Masalskio bankrotas 92 metais, darbai užsitėsi iki 1801 metų, kai valdovų rūmų kompleksas jau buvo nugriautas. Tai įvyko po 1795 metų Lietuvos valstybės okupacijos ir prijungimo prie Rusijos imperijos. 99 metais Vilniaus gubernatorius pareikalavo griauti ir taip jau apgriuvusius ir nenaudojamus mūrus ir įtvirtinimus, nes jo nuomonė jie gadina miesto vaizdą ir teršia orą. Ir netrukus buvo gautas atitinkamas caro Pavelo I sakymas ir pradėtas miesto apvalymas, ištrinant iš gyventojų atminties Lietuvos didžiosios kunigaikštystės palikimą. Taigi, paskaitą aš baigiau ir pabaigai noriu parodyti vėl šitą puikų vaizdą, kur matomus pilis 18 amžiaus pabaigoje. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Labai diena, ačiū už paskaitą, aš čia Rutilė, kurią čia mano darbus jūs minėjo dažnai. Ir man labai įdomus klausimas, pilies teritorijos užstatymas 14 amžiuje, kryžiuočių laiškuose ir Rygo to komtūrų laiškuose keletą kartų yra minimas Mantvido dvaras, kuris nukentėjo nuslinkus Gedimino dabar vadinamam Gedimino pilies kalnui. Kaip jūsų manimu, kur galėjo būti lokalizuotas? Reiškia, tai rodo, kad pilies ir kažkur tai teritorijoje gyveno ir kilmingi asmenys, turėjo savo dvarus apylinkėje 14 amžiaus pabaigoje ir net 15 amžiaus pradžioje, nes minint apie gaisrą. Tai tas toks būtų klausimas apie didikų dvarų vietą. Aš kai rodžiau šitas rekonstrukcijas, turbūt jos atspindi netgi ne visą tą pilį, kuri buvo iš tikrųjų, nes turiu iš karto pasakyti, kad mes žinom apie valdovų rūmų teritoriją, kur rezidavo valdovas, bet mes dar neištyrėm, pavyzdžiui, pietinės papėdės. Dėl to aš nedrįstu rodyti tos pietinės papėdės. Mes neištyrėme vakarinės papėdės, ten yra pastatai, kurie 16 amžiuje viską sunaikino, atraminės sienos, kaip aš sakiau. Taigi tas pastatas galėjo būti vienoje iš šitų vietų. Manau, kad šiaurinė papėdė, kadangi gyveno amatininkai, didiko namas sunkiai įsivaizduojamas, tai reikėtų paieškoti aplinkoje arčiau valdovo, ko gero. Bet nieko tiksliau. Ačiū Jums.